iš istorinių duomenų, kryžiuočių kelių aprašymų, žinom, kad kažkur šioje vietoje, šiame lauke turėtų būti 14 amžiaus sodyba. Kryžiuočių žvalgų aprašymuose, vadinamuose Vegeberichtuose, ten yra vieno kelio į Lietuvos gilumą kontekste, paminėta Kernavė ir per du šauksmus nuo jos, maždaug 2 km aukštyn upe, esantis Sidaro kiemas. Tuos istorinius duomenis labai svariai papildė prieš 4 metus atlikti tyrimai su metalų detektoriais, tiesiog šukavo visą lauką ir buvo surasta daug artefaktų datuotinų būtent 14 amžiumi, kurie tikrai rodo, kad šioje vietoje buvo tuo metu gyventa. O šiuo atveju šitas objektas jau yra tiesiogiai sietinas su šia mano minėta informacija. Tai yra kažkokia to sodybos savininko saugykla, matyt, maisto produktams, galbūt ropiams tuomet jau augintos, sunku pasakyti kol kas, bet pažemėjai kasta konstrukcija. Akivaizdžiai matom 3 metrų ilgio virš metro pločio iš lentų sukonstruotą dėžę. Gylis virš 2 metrų po žeme, labai daug grūdų, bet kas paaiškėjo, šiandien grūdai ne sandėliuoti šitoj dėžėje, jie yra sumesti iš kažkur kitur, iš matyt sudegusio klėties kažkokio polimo metu, perdegė grūdai ir paėmėm mėginius, jie bus tyriami, bus nustatyta rūšinė sudėtis, jie kažkokioje kitoje patalpoje, matyt, klėtyje sudegė ir tiesiog čia buvo suversti. Bet kokiu atveju tai yra labai informatyvus šaltinis, daug ką mums pasakys apie 14 amžiaus žemdirbystės lygmenį, būtent Kernavėje, augintas rūšis, mityba taipogi, išlikusios sieninės lentos, grindys išklotos taip pat lentom panašaus pločio, 40 cm. Įdomus momentas pats kampas, užglaistytas konstrukcijos molio tinku, matyt, kad vanduo nesisunktų. Tai tiesiog džiugu yra tai, kad sutapus aplinkybėm, kadangi šitas objektas buvo, matyt, padegtas ir dėka to anglių tiesa pavidalė, bet jau mes matome, kaip atrodė realiai horizontalių lentų konstrukcija. Kampuose dar matom ir kuoliukų liekanas, matyt, kad lentos nevirstų į vidų. Liūdna tik tai, kad labai tikėjomės, kad kažką dugne aptiksim, kažkokių artefaktų ar ekofaktų, kurie mums pasufliruotų, kokiagi buvo panauda šio objekto, koks tikslas šios sodybos, šio vienkiemio savininko 14 amžiui buvo įsirengti tokią, netgi slėptuvę galima būtų pavadinti. Tai kol kas atsakymų šitos klausimus neturim, bet kokiu atveju objektas, sakyčiau, pirmą kartą Lietuvoje matom taip gerai išlikęs ir tiesiog galima būtų rekonstruoti, kaip jis atrodė praeity. Archeologija labai įdomiai papildo šiuo atveju istoriją.